Ieškote kompiuterį, kuris sugebėtų ant aukštų grafikų paleisti naujausius žaidimus? Tai šiandien jums pristatysiu laptopą pavadinimo Asus ZepHeroes G14, kuriame rasite naujausios kartos AMD procesorių Ryzen 9 4900HS, vaizdo plokštė RTX 2060, Intel 660MV 1TB atminties diską ir 16GB DDR4 RAM. Tai ką gausite nusipirkdami šį kompiuterį? Dėžę gausit, kurią atidarius rasite kompiuterį, įvairias dėžutės, instrukcijas, kaip ir visada. Aišku, nepamirštumai pakrovėjo, nes šio kompiuterio dėja su savo šypsena pakrauti negalėsit. Toliau kompiuteris turi 120 Hz ekraną, pro kurį žaidimai atrodys itin tikroviškai. O kitoje pusėje, gaila, pas mane ne tas modelis, bet kituose modeliuose yra Anime Matrix technologija, dėl kurios ant laptopo priekio turėsite ekraną, ant kurio galėsite pavaizduoti kokį nors judantį paveiksliuką, laiką, savo tekstą. Kaip sakoma, pasirinkimų nemažai. Kompiuterio kairėje pusėje rasite 3,5 mm lizdą garso įrenginiams, USB 3.2 Type-C kištuką, HDMI ir maitinimo jungtį. O kitoje pusėje dar viena USB Type-C jungtis, dvi USB 3.2 Type-A jungtis ir Kensington lizdas. Teko krautis telefoną su šio kompiuteriu ir nemeluosiu, bet kompiuteris pakrovė kur kas greičiau mano telefoną negu kraunant per normalų lizdą? What? Taip pat kompiuterį galite pakrauti ir per powerbanką, naudodamiesi Type-C jungtį. O išmanus aušinimas neleis jūsų kompiuterį sudegti ir sudeginti jūsų namų. Girš kaiminėlis tavo na hata dega. Eik tu savo, iš močiutės parsivežiau kompiuterį nešiojimą, žaidžiau Minecraft'ą 110 temperatūrą, nuėjau iki tualeto ir va tau per 2 minutės hata dega. Aš žinokit, ponas kaiminė ugnis perėjo nuo mano namą ant jūsų. Taip pat išmanus aušinimas įsivalys dulkės. Galėtų ir namie dulkės išvalyti. Jūsų patogumams šis kompiuteris turi ergonomišką stilių, todėl rašyti su juo bus patogiau negu įprastai. Patogius mygtukus su greitų užsimutinimu garso sumažinimu, maitinimo mygtuką su pirštų antspaudų skaitytuvo ir naujausia Wi-Fi sistema, dėl kurios nereikės lipti į medžius, kad pagauti internetą. Pamimedį. Tai pasidedam šitą daiktą, pelę prisijungiam. Dar reikia išgert. Ką ten dirbė? Ai, geriu, vaikišką Coca-Cola. Tu ten nevagi mano internetą. Dar ne, o tiksliau nevagiu. Aš dairausi po aplinkelius, kas čia gero vyksta iš jau gryno oro. O ką čia numetei? Ten legalią šiukšlę numečiau. Perkraukit, jūs gal perkraukit internetą, ponas kaimynė. Tai kad va, buvo prisijungęs matoto. Tai kad aš dar kompo netidariau, va per kūnais. Ko tu nori iš manį? Va dabar žiūrėk, va, tuoj pradėsiu vokt. Nu, ne vok, alio. Jau vogiu, va dabar jau vogiu, jau galit ateit klaust, kodėl vogiu. Tai, tu kodėl tu vogi? Tiksliau, jūs nežinote, kad aš vogiu? Jūs gal norit prijungti atgal tą routerį, aš tu bandau... Tu nepaėmė, nukrito dabar, sudužo. Aš bandžiau Fortnite'ą bandžiau parsisiųst. Parodė, ką ten turi. O ką jūs ten turit, ką? Turiu routerį, gali pažiūrėt. Aha, o ką jūs įtaisit routerį, ne? Kulką į routerį įdėjot? Jo, metalas, žinai, kad sujungimas ten. Pats laptopas daug nesveria. Vos kilogramą 600 gramų. Kompiuterio baterija intensyviai atlaikys iki 10 valandų. O klausantis muzikos likau nustebintas. Garso netrūko. Yra įrengti 4 garsiakalbiai, iš kurių 2 žemo dažo. Pritildyk decibelus, agirdė. Ką sakai? Decibelus pritildyk. Negirdžiu tavęs, muzika groja garsiai. Ai, nu aš pats išjungsiu tu tavo decibelą. Ką darai? Muzika baigės. Išnešiu kompą, aš tavo sudeginsiu, aš jį ant laužo. Atiduokį kompą, nu. Nu, skaudausis man jau nuo tavo kompą. Kaip tai skauda, čiagi Asus ZepHeroes G14. Čia yra minimalus garsumas.
aš jį galiu dar padidinti su šito pultų nuotoliniu būdu valdomas jis yra. Žiūrėk, paleisiu ant max garso. Aita čia. O, orne. Ką nesigirdės, garsiai muzikos. Nuo muzikos visą žemę linguoja. Viskas gerai. Nu, aš žinok, skrenda lauk iš šiandien, ne. Ką, ką, kur tu skrendi? Kaimynasgi nebėkit, dar tūsas tik prasidėjo. Ai ne, žinokit, aš dar galiu garsiau paleisti. Kur jūs skrendat? O kur mi, kas jam vyksta? Taigi, aš manau, tai vertas dėmesio nešiojamas kompiuteris tiems, kas nori išvykus patogiai dirbti, žaisti žaidimus, klausytis muzikos ar žiūrėti filmus. Tiečiam kartu ačiū, jog žiūrėjote. Jeigu patiko, spaudžiam laiką, prenumeruojam ir lauksiu jūsų kitame vaizdo įraše. Iki!